Džiaugiuosi, kad tūkstantmečio mokyklų programa startuoja. Mes ilgai tam ruošiamės. Dėkoju visiems, kurie padėjo ją kurti. Mokytojams, mokslininkams, ekspertams, savivaldybių darbuotojams, nevyriausybinėms organizacijoms. Ši programa svarbi visai Lietuvai. Tai puiki galimybė visiems vaikams suteikti geriausias ugdymo sąlygas, kurti šiuolaikiškas mokyklas jūsų miestuose ir miesteliuose. Siekiame, kad programa jau per 4 metus apriėptų bent 150 mokyklų. Ir tai tik pradžia. Galutinis tikslas – visos Lietuvos mokyklos tūkstantmečio mokyklos. Norime, kad visi vaikai, nesvarbu, kur jie gyventų, turėtų geriausias galimybes mokytis ir siekti savo svajonių. Tai ir padės įgyvendinti tūkstantmečio mokyklos. Taigi pamirškime politinės simpatijas ir antipatijas. Šios programos esmė – vaikas, jo svajonės, jo ateitis. Susitelkime ir įgyvendinkime šią programą. Juk nuo to priklauso visos Lietuvos gerovė. Gero, įkvepiančio starto visoms savivaldybėms.